įsitvirtinusi aukštas slėgio sritis mūsų regione atneš sausus ir maloniai šiltus orus, kadangi užsibus ilgiau. Antradienio naktį per Lietuvą praslinks šaltasis atmosferos frontas. Daug kur numatomi trumpi lietūs, kai kur su perkūnija. Papūs stiprokas pietvakarių vakarų vėjas, prie jūros gūsiai sieks 15 metrų per sekundę. Paryčiais oras vės iki 12–17 laipsnių. Dieną trumpalaikio lietaus debesys neapleis mūsų šalies. Daugelėje vietovių trumpai palis, kai kur vėl sugriaudės perkūnijos. Pūs stiprus vakarų šiaurės vakarų vėjas, vietomis gūsiai sustiprės iki 15–18 metrų per sekundę. Įdienojus šils tik iki 17–22 laipsnių. Trečiadienį po truputį stiprės anticiklonas. Įsivyraus nepastovus debesuotumas. Naktį ir dieną kai kur iš pavienių debesų trumpai palis. Vėjas bus šiaurės vakarų neramus. Žemiausia temperatūra sieks 8–13, prie jūros 14–17 laipsnių šilumos. Aukščiausia dieną temperatūra pasiskirstys tarp 18–23 laipsnių. Ketvirtadienį slėgis virš mūsų šalies dar labiau augs. Dangus bus menkai debesuotas. Tik dieną gali susiformuoti pavienių kamuolinių debesų. Lietaus tikimybė šią parą nedidelė. Šiaurės vakarų vėjas naktį nurims, dieną vėl sustiprės iki vidutinio stiprumo. Saulei tekant termometrai rodys 7–12 laipsnių šilumos, pajūryje 1–2 laipsnių daugiau. Dieną sugrįš 19–24 laipsnių šiluma. Penktadienį lietaus nenumatoma. Vėjas naktį bus vos juntamas, dieną 4–9 metrų per sekundę stiprumo, šiaurės vakarų krypties. Temperatūra naktį pasiskirstys tarp 7–12, vakarinėme šalies pakraštyje 13–16 laipsnių šilumos. Popietė šils iki 21–26 laipsnių. Pagal dabar turimus duomenis savaitgalį lietaus debesis aplenks Lietuvą. Pūs nestiprus besikeičiančios krypties vėjas, naktimis bus apie 12–17, šeštadienio dieną šils iki 23–28, sekmadienį vietomis jau bus ir apie 30 laipsnių karščio. Artimiausią naktį giedra ir sausa. Temperatūra 10–15, pajūryje šils iki 18 laipsnių. Rytoj vietomis vakarų Lietuvoje trumpai palis, kai kur perkūnija, bus 23–28 laipsniai šilumos.